Artėja laikas, kai gyvenime reikia priimti svarbų sprendimą. Link nuo savo būsto liko tik žingsnis, tačiau sunku įsirinkti tinkamiausią banką. Mes esame nepriklausomi paskolų ekspertai, išmanantys visų bankų sąlygas. Mes teikiame paslaugas visoje Lietuvoje bei užsienio lietuviams. Esame kartu su klientu viso paskolos gavimo proceso metu. Jums nereikia vaikščioti į bankus, visų bankų pasiūlymus pateikiame vienoje vietoje. Detaliai informuojame apie kreditavimo eigą, pilnai atskleidžiame pasiūlymų privalumus ir trūkumus. Paruošiame bankui reikalingus dokumentus. Deramės dėl jums geriausios paskolos kainos ir sąlygų. Capital Credit. Susitarsime su bankais už jus. Esame savo srities lyderiai.